Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Ir mūsų laukia vienas iš laukiamiausių šio savaitgalio akcentų. BetSafe kazino snaiperio konkursas, kurio dalyvių sąrašą ką tik visi matėte savo ekranuose. 12 dalyvių jie dalyvauja eilės tvarka, pradedant nuo paskutinėje vietoje šiuo metu. Lygoje žengiančios komandos, tai Prienų Labas Kaspė. Neblogas, solidus rezultatas. 20 taškų būtų fantastika, bet deja, paskutinysis metimas netaiklus. Galimybė tikrai nustebinti daugelį. Ojojoj, 18. Na, ajajaj, lygiai taip pat kaip ir Domarkas. Tai yra tiesa, pakankamai lėtai metę savo susmetimus Latvijas, bet panašu jo laiko užteks. 19. Ir 21. Richards Kuksiks. Konkurso dalyviais Domarku ir Stašiu. Taip ir įskaitant Citadelę KMT kovas, jis dabar per 5 mačius buvo pataikęs 9, 30, 14. Prie potencialaus patikimo į pusfinalį 19, Jogėla. Klaipėdos Neptūno marškinėliai yra magiška galia, bet kuriam krepšnikui snaiperių konkurse. Jog nepavyks pradžiuginti vietinių sirgalių ir iškopti į turnyro pusfinalį. 15 taškų. Vidutiniškas pasirodymas. Jo manimo yra labai prastas metas rengti snaiperio konkursą prieš pat didįjį finalą, būtent jame žaisiančių ekipų atžvilgių. Vička, 20 taškų. Kol tu juokauji. Taškas. Eimantas Bendžius yra sumetęs ir 26 taškus viename iš etapų. O absoliutus rekordas priklauso 2009 metais Šiauliuose. Jį užfiksavusią... Na, svarbu, ne nulis. Būtent. Spėja išmesti paskutinį metimą ir pakartoja Želko Šakyčiaus rezultatą. 44%, 30, 18 taškų. Bent vienas įkūrėjimas. Taip. Wow. Taip. 23 taškai Martynas Gecevičius. Karolis Lukošiūnas užbaigė savo pasirodymą su 14 taškų. Viskas jaunesnis už jį, tik naujus iš Plungės. Matyt, pavargo. Ir kurias Paulius Murauskas, prastas pasirodymas, 8 taškai. Dar viena istorinė akimirka. 17-metis snaiperis iš Plungės. Naujus Račius 5 metais. Pastarąjį kartą legendinis kanadietis Joey Vickery laimėjo snaiperių konkursą atstovaudamas Plungės Olimpui. Galbūt po 28 metų. Wow. Lūpui net Naujus Račius turi sumest bent 4 taškus. Galima pramesti tik vieną metimą. 18. 19. Tad mes turime 4 pusfinalio dalyvius, 20 taškų buvo ta riba, kurios prireikė. Dovis Mičkauskis, manau, netikėtai pateko į šį pusfinalį. Mičkauskis ir jo gėlą, kartu su Kuksiku ir Gecevičiumi. Ir vėl sunkus startas. Dėl ko sunkiau pataikyti snaiperio konkursę, kad tu negali visą laiką laikyti ištiestos rankos. Pagal visas metikų taisyklės turi palikti ištiestą ranką, dar ją užlaikyti. 17 taškų. Wow! Ir dėja pritrūko iki 20. Reikalas, metimas suformuoja. Tu būni ir labai jaunas, pas pirmosius treneris Kuksikas. Atvyko beje su šeima, su žmona ir... Jaučiasi vakar Rolandas Šmitas sužaidė ir Martinis Laksa. Čia beveik kaip namie jaučiasi Latvijai. Kukšiai metai, kaip auto. O vargo ranka, vargo. Psichologinis išsimušimas iš ritmo. Taip pat yra, kai tu matai, kad tas kamuolys nekrenta, pradedi jausti spaudimą, nori to ar ne, bet... Jogėla labai patobulino tritaškį metimą, lyginti su
su tuo, kas buvo prieš porą, trejetą metų. Minėjau, metimų serijų. Jogėla, Matas pasirengęs užmatuoti varžovų šiame konkurse. 18, turės dar laiko 19 ir paskutinis. Ai. Matas. Sėkmės Martynui. Martynas tarsi savo metimai sako, jog snaiperiui bėdėje būtent sėkmės ir pritrūko ties paskutiniuoju metimu. Iš pirmo taško. Ai, ir vėl pritrūko sėkmės. Dabar turi vieno netaiklaus metimo atsargą ramiai. Gecas galbūt to metimo neprireiks. Jau prireikė. Prireikė. 17. 18. Paskutiniuoju metimu. Martynas Gecevičius. Richards Kuks gina titulą iškovojo tą pernai. Martynas Gecevičius snaiperių konkursą laimėjo 2019. Tokios taisyklės, kiek žinau, nėra. Pagudrauti reikėjo. Batą užsirištą. Marškinėlius susiplėšė, kad reikėtų aprangą pasikeisti. Taip, nepasijusti vėliau, bet pirmą seriją labai užtikrintai sumeta Martynas Gecevičius. Buvo netoli to, kad neblogai sumestų ir antrąją. Finale yra pranašumas, kad jis meta pirmas, nes antrą dalyvį sukausto įtampą neretai. Matai, tau nereikia šiuoti, nori, nenori, ta mintis kirba galvoj. O metant, na, tritaškius tavo... Na, 22 taškai! Martynui mėlynas dangus. Neišmuša Latvijo, iš vėžių pirmas nepataikytas metimas. Dar 4 metimus gali prames, dar 3. 3 pramesti metimai per visus likusius reikštų lygiasias. Neįtikėtina. Kuksikas paprastai antroje serijos dalyje geriau meta. Wow! Dabar Richards Kuksiks artėja prie to, kad apgintų snaiperio konkurso čempiono titulą. Richards Kuksiks! Va čia tai monstras, tikras monstras.